Jeigu taip ir liksiu nepastebėtas, tapsiu meilę konstruktoriaus dukrai, tyrumo konstantą. Bet jeigu esu valanda, valanda sutaupyto kelio, jeigu esu tarp pirštų įkaitęs lituoklis, aš galiu pagimdyti galaktikas, aš žvaigždynus pažersiu pilkojo kelio dulkėse. Dėžė, iš kurios mane išėmė, tad ne jai lieku aš dėkingas, ne jai aš kosėjau kančios įkaitintas klaidas, aš sujungiau du polius ir dabar negaliu gyventi. Ugnimi ir dūmais, dūmais ir ugnimi iš plaučių, aš meilę prisiekiu. Švelnumo ašara jos akise, tai buvo rytmetį, rytmetį kupina atsitiktinumą. Sveiki, mėlyjei, džiugu, kad jūs taip gausiai čia susirinkote. Mes, aišku, visi suprantam, kad jūs čia susirinkote pabėgti nuo švalo. Ir tikimės, kad šitas klonas jūs apsaugos, o mes visi pabandysim jums dar ir tam tikrą programą parodyti. Nebijokit, jeigu per čerpės prasisungs vanduo, tai jisai nėra radioaktyvus, nes šis lietus atvyko ne iš Baltarusijos. Va, mūsų koncertas susidės iš kelių dalių, tai bus dainos, eilės, sveikinimai ir pagarbos rodymas. Ir paskutinė dalis yra skirstymasis draugiškai namo, siūlo pradėti nuo paskutiniosios. Bet jeigu jūs tam dar nepasiruošę, tai mes turime pristatyti, ko mes čia susirinkome. Na, viso šio renginio didysis kaltininkas spruko į krūmus ir scenoje jo nėra. Tai yra žmogus legenda, žmogus, kurio eilės iš tikrųjų suvienijo ne vieną kartą. Aš tikrai žinau, apie ką aš kalbu, nes aš atstovauju tai viduriniai kartai, kuri skaitė šio žmogaus eilės ir jomis gyveno. Tai va, tas žmogus turi labai gerą draugą, kuris be viso kito dar yra genialus džiazo muzikantas ir kompozitorius ir produceris. Ir vat kai du talentingi žmonės, o dar Kaune, susibėga į vieną, tai tampa iškart meniniu įvykiu. Ponios ir ponai, aš noriu, kad jūs gausiais aplausimentais pasveikintumėt šio įvykio pagrindinį kaltininką ir įkvėpėją Gintarą Patacką. Mes turime čia su mumis styginių kvartetą Collegium ir tai yra Ilona Klusaitė, pirmasis smuikas. Dalia Aleksandravičienė, antrasis smuikas. Žaneta Janonienė, altas. Dabar noriu jums pristatyti jauną žmogų, kuris grojo klarnetu ir begrodamas suprato, kad gali dainuot, o kai suprato, kad gali dainuot, visi pamatė ir išgirdo, kaip jis gali dainuot. Tai yra Žilvinas Brazauskas, sutikite. Šiek tiek į savo neįprastą aplinką, tai Gintarai, atsiprašau, kad tave pavadinau tavo brolių vardu iš pradžių. Atleidė.
Taip, va, ir dar noriu jums pristatyti dar keli žmonės, kurie mums padeda, kurie yra labai be galo svarbus. Tai yra Liutauras Janušaitis, saksofono genijus. Taip pat mergaitės, kurios visada būna šešėlį, nors dažnai būna svarbesnės už atlikėjus, kurie būna priekyje. Tai yra mūsų back vokalas, pasakykite gausiais aplausmentais, Adriana Filinaitė. Lata Butkevičiūtė. Rinkailė Diportaitė. Viltė Gintilaitė. Na, čia buvo paskirti klausimą, kur Irūna, kur Merūnas. Tai Irūna mane išdavė su Merūnu. O kadangi aš vieną dieną tai niekada nedrįsau, tai aš irgi iškeisiu Irūną į Moniką, kurią pakviesiu dabar pasidainuot kartu. Monika, tai... Taip, tai mes gal tiesiog... Ne, muzikai pristatyti man reikia, muzikai reikia tiesiog muzikos.
ranka po kiekvieno mylėjo. Buvai draugi ir nustebusi, mes bučiavome krepą krūsį ir pririšome saulę prie debesų, kad išviestų mums ištisą rūdienį. Kryžkeliai tavo tėvas profesorius fizikos ir suriko grasindamas ryštėmis, kad ištiks tave faktorius riziko ir grįžtų namo man pasakiusi, kad rytoj mes vėl pasimatysime ir suknelę tavą vėjį plakėsi kartum lapų kelto. Šviečia ledo man žvaigždė, tarp žvaigždėtų kūnų, motina, kam pagimdėjai palaidūną sūnų. Supo Adrija mane, išmetė į krantą, girdė vyno stiklinę, aprengė kaip frantą. Tyli Alpės vakarais, o ant jų viršūnės, pažnytėlė skambalais, verčia kaukti šūnį. Vienolynas ežere tyli, kaip prikaltas Jėzus Kristus, ore skraido kiras baltas. Mano laivas jau dugne, sudaužytas botas, kapitonas stiklinė akimi parduotas musulmonams. Vergija šiurpina kiekvieną, man pasisekė, aš ją sutikau slovėnus. Šios krikščioniškus kraštus gerbė net Alžyras, Nylas Dombas per padus, nei padulkins vyras. Čia aš serbę sutikau vienolyno menį ir iš karto pasakiau mano.
Liubliana. Serbe vyšiniais plaukais, tau neleisiu plūšti, nešiu kavą tau rytais, nepradėsiu mušti. Aš nedervišas esu, mano kraujas verda, ak, greičiau paduok man tu sargo šveitrų kardą. Liubliana, aš karys, pulkas manęs laukia. Čia ne žemės vidurys, Nemanas neplaukia. Bėkime grįžčiau iš čia, sargo pakasino, būsino manęs iš čia, kelsim daug krikštynų. Gublį sargas ežerė, kraujas jam sroviena, ir parsivežiau aš ją, savo Liubliana. Ten, kur pulkas stovimos, kur tiek daug merginų, ten, kur Nemanas raunus nerį apkabina. Serbio vyšiniais plaukais aš mušu, pamiršęs pažadus. Laku rytais, vakarais įniršęs, girtas lovą įvirstu ir guliu kaip prastas. Serbiai tolimų kraštų vyras aš per prastas. Deja iš namų mane, pasikarsiu, mama. Kam, mėloji, pagimdėjai, tokį sūnų, Chama. Deja. Matosi, kad iki ištraukime. Išmersiu neverčiamą rusišką folklorą, visi gali palsėti, čia ne jums, čia jiems. Nes dabar jie kaip dėstė, nieko nebereikės. Knygutės ieškam. Nu, knygutės. Gintai, tik į tavo vakarą. Prirašiai lėrašį, kokią neduoti, kas šitas. Knygutė bent su parašo. Aš noriu ką nors pasakyti. Reiškia, aš atsiprašau už savo lietuvių kalbą. Ji nėra mano gimtoji kalba, bet Lietuva yra mano antra gimtinė. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mane pakvietė į šitą šventę. Aš labai laiminga, kad Gintaras Patackas, vienas iš mano mylimiausių poetų, dabar yra herojus šitos šventės. Aš manau, kad jis yra vienas iš geriausių poetų, kurie kada nors rašydavo lietuvių kalbą. Ir tarybinės laikais jis buvo outsideris, kaip ir dauguma talentingų žmonių. Ir tuo labiau aš džiaugiausi už jį dabar. Kada jis mane pakvietė į šitą festivalį, ir sako, kad reikės sudainuoti ką nors lietuvių kalbą ir kad kompozitorius parašys muziką, aš sakau, ne, aš taip nemoku. Aš kaip ir tu esu rašytoja, nedainininkė. Ir kad aš dainuoju, aš tik tai galiu sudainuoti savo dainas. Nu, ir jis pasakė, gerai, dainuok savo dainas. Bet aš labai noriu perskai, aš išverčiau šitą knygą Gintaro Patacko eilėraščius. Iš lietuvių kalbos į rusų prieš 20 metų. Ir čia yra tokių eilėraščių, jeigu galima, aš paskaitysiu rusiškai, ką nors jūs gi suprantat. Изгнание из рая. Тебя не предадут давно знакомые предметы из оставленного дома. Заплаканные письма, идеалы, которых никогда и не бывало. Иллюзии, сожженные мосты не предадут, им не приснишься ты. 2-3 лица из тех, что не забыл.
2-3 лица, вот все твое богатство. Мир проклинать, пустая трата сил. И слишком много жаждущих ругаться, не проклиная ни холм, ни тех святош, которые толпятся на вершине. Не ты один изгнанник неба, что ж, другие, видно, тоже согрешили. Железом и людьми гремит вокзал, разлук слезливых душ на лазарет, и грохот над тобой возобладал, и мечешься, и вновь покоя нет. В какой бы ад земной ты ни попал, не унижайся, не проси пощады у идолов, которых нет. Не надо уламывать созвездий трибунал, пускай отнимут мать и хлеб и дом. Броди по зачумленным городам, по огненным переправляйся рекам. Пусть на тебя падет небесный гром, не превращайся в ангела Адам. Ты человек, останься человеком. Собаколовы. К утру иссякла ночи доза, очнулся город от наркоза. Пока, досматривая грезы, в подушках вязли короли, и, собираясь на работу, молчал народ, давя зевоту. Собаколовы на охоту по темным улицам пошли. У пса безродного бродяги ни заработка, ни бумаги. Он нарушает наш закон. Расшатываются устои от непочтительного воя, который в небо устремлен. Ты нам как кость поперек горла, к прогрессу мы идем упорно, а ты, бездельник ротозей, лелея бунт в башке кудлатой, за конуру не вносишь плату, гоняешь кошек и детей. Ты где-то подцепил холеру и заразил холерой мэра. Не ты, а кто же паразит? Кто, как не грязная собака? Природу очищать от брака нам помогает геноцид. Сам вон в лавке и в печати везде клеймят тебя проклятием. И пусть не ждут твои собратья, что, начитавшись чепухи, интеллигентная бабенка возьмет собаку, как ребенка, и даст костей и требухи, что доведется на диване смотреть фигурное катание. Нет, человек не так уж слаб, шуршат неотвратимо машины, ползут мордатые машины по отпечаткам пёсьих лап. Покинув дуло, пуля дура собачью продырявит шкуру, послушно выполняя план, и отзовется дробным смехом, веселым новогодним эхом из шкуры той, лишенной меха, наш карнавальный барабан. Тише!
galite paploti Saulių Bareikį už tai, kad jis būdamas muzikantas paskolino gitarą. Čia yra sąmonės. Jis turi didelę širdį. Didesnį už gitarą. Tai va, o dabar vėl scenoje jūs pamatysite mūsų jaunąjį, nepakartojamąjį Žilviną. Žilvinai, eikš. Atplauk, pieną putą. Yeah.
septyni samurajai be vieno. Nežinia, kaip toliau jie draugaus, o tas vienas švytėjo kaip mėno, kol išnyko orbitoj dangaus. Viens išnyko, nebus tokio kito. Lūžo kardas per pus bušido. Rodos rūmose nieks nepakito. Tik valdovas dabar čia, turdu. Aritmetika laipėjo sienom, visose galvose panaši. Atimtis taip žiauri, kad be vieno septyni samurajai, šeši. Ar įmanoma reinkarnuotis ir vėl būti drauge septyniems? Septyni samurajai už grotų, laisvas vienas ir amžiams visiems. Aš nusiimu rūbus valdovo, samurajiškai galvą skutu, kad išgelbėčiau buvusią šlovę ir nebūtų taip sielai skaudu. Vėliai mus nepalūžusius regi, karmos ratas toksai nuostabus. Septyni, tik akimirkai, kągi, o gal greitai nei vieno nebus. Tai buvo Gintauto Patacko žodis. Radijas kalbėjo ir vasarą jau kraustė kišenės. Sėdėjo liūdnas prie stiklinės vėjo ir niekas nepriėjo prie manęs. Buvau kaip neprieinama tvirtovė. Aukštai kalnos iškilus vienišą, jos nori skelbė buvusiąją šlovą. Su nugalėtoju tuščia nišą, lyg sumoštinių debesis suraižė, lygiais brizeliais vakaro. Kažką labai brangų. Thank you.
ir sakė, kad aš kito priešo man neurūs. O šalį pralaikė, jie kaip plaštakė, kur laukė kordonas modernus. Todėl ir rauksau kaip anachronizmas, atrendamas į sutusius žaibus. Šio šalančio pasaulio mechanizmas įspėja, kad šilčiau jau man nebūs, kad liko tik tušė siklinėjo. Ir nesusikalbėjimo ženklai, kad niekas prie manęs nebeprieėjo. Tik liūdį prieisgiau per vėlai. Гинтас Дюс. Опять? Гинтас на мышане долго турит, а не так, как спрату. Чевел с пару шло, не, в сырке у нас. Гинтай. Yeah.
niekad gyvenime nedainavau bliuzo, to gal niekad nedainavau tokių sergančių balsų, tai mes pabandysim. Paprašysiu į šią sceną ateiti ir su mums pabūti Gintą Patacką. Eiti čia! Tokių žmonės, kurie labai norėjo tau padaryti kažką gero. Tikrai.
prisėsk ant šios kėdės. Aš žinau, kad tu labiausiai mėgsti būti už kadro, dažniausiai ir būni, tai dabar pabūsi kadre. Jeigu reikės aktorinių pamokėlių, jau visi pašnibždėsiu ką nors. Gal turi ką nors pasakyti? Gal, jeigu baras, tai gal aptarnau šią pagalį. Labai turi daug žmonių, kurie šį vakarą norėtų pastatyti. Pavalkit. Aš noriu. O, va, užsirašykite įdėjį. Aš noriu. O, užsidėjo. Gerai, tai dabar... Pasidėjai jau išėdėjai? Gerai, tai už tavęs, gintai, dabar sėdė styginių kvartetas. Kurios pasistengs, kad neišprotėtum. Ir skambės kūrinys, kurį sukūrė tavo geras draugas ir kuris ten Saulius Pareikis. Prašau. Ai, padarom dar kitai. Kadangi sena labai daug vietos, pakvieskim visus kitus atlikėjus. Žilvina, Monika, Ana, prašom sceną. Kadangi visa kūryba yra susijusi su energija. Tirštas rūkas ir šūtis, ar kelenantis plaukus vėjantis, jis prie danguje, kuris apgaubė jam mėlyną, apsvaigintą rūdę, nuskraidina į svetimą šalį. Thank you.
pirmą kartą skambančias dainas. Bravo, kad yra dar tokių kūrėjų, kurie ryštasi kokiai vaidmūrai. Ačiū kolektyvui, kuris tiko čia groti. Ačiū visiems, kurie nepagalėjo savo laiko ir sukūrė tai, kas čia skambėjo. Ačiū Kęstui Lūšiui. Ir nepersėję. Ačiū visiems, kurie buvote. Ačiū jums. Geros jums likusios vasaros, mes visiems žemai lenkiamės už tai, kad jūs čia buvote ir mūsų klausytės. Ačiū. Jie kažką jau dar pagros.
gavo. Ar jau man matosi? Nu, taip jau man matosi, aš tegu dažnai šviežiai. Thank you.